Gruodžio mėnesį 2017 metais Vilniaus Simono Konarskio mokykloje buvo įkurta bendramžių konfliktų mediatoriaus akademija. Mediacija – tai konflikto sprendimo būdas padedant neutraliam ir nešališkam mediatoriui. Mediacijoje yra šie pagrindiniai principai. Savanoriškumas – tai reiškia, kad ir ginčo šalis ir mediatoriai mediacija dalyvauja savanoriškai. Konfidencialumas – tai reiškia, kad viskas, kas vyks mediacijos metu, lygs tarp šalių ir mediatorių. Nešališkumas – tai reiškia, kad mediatoriai nepalaikys ne vienos konfliktuojančios pusės. Neutralumas reiškia, kad mediatoriai nesiūlys jokių sprendimo būdų. Ir sutikimas – tai reiškia, kad kiekviena konflikto pusė turi sutikti su mediacijos principais ir pritarti mediatorių kandidatūroms. O kaip tai veikia realiame gyvenime? Vieną dieną mokyklos koridoriuje susitiko mokiniai, kurie pradėjo ginčytis. Tai pamatė mediatorius, nusprendė jiems padėti ir pasiūlė mediaciją. Mediacija prasidėjo nuo individualaus susitikimo su kiekviena konflikto pusė. Kiekvieną konflikto pusę mediatorius traktuoja vienodai. Kiekvienai konflikto šaliai išaiškino, kas yra mediacija ir jos 5 pagrindinius principus. Gavus konflikto šalių sutikimą laikytis mediacijos principų bei pritarimą mediatorių kandidatūroms, kiekvienos pusės mediatorės paprašė papasakoti savo konflikto istoriją. Mediatorės aktyviai klausė, taikė parafrazę, norėdamos įsitikinti, kad gerai supranta kiekvieną konflikto šalį. Klausinėjo apie jausmus bei kylančio konflikto sprendimo galimybes. Šalis sutiko dalyvauti bendrame susitikime, o mediatorės aptarė konflikto istorijas, apibendrino individualius susitikimus bei pasiruošė bendram susitikimui. Bendrame susitikime mediatorės priminė mediacijos principus bei paprašė šalis dar kartą papasakoti kilusio konflikto savo istorijas. Šalis galėjo tarpusavyje uždavinėti klausimus, o mediatorės taip pat aktyviai klausė kiekvienos pusės, taikė parafrazę, klausinėjo apie jausmus, skatino šalis ieškoti susitarimo, bei klausinėjo apie galimybes, tenkinančias abipusį konflikto sprendimą. Pavyko. Mediacijos pagalba konfliktas buvo greitai išspręstas.